turbūt pats svarbiausias dalykas yra paties žmogaus pajautimas, kad aš noriu eiti šituo keliu. Noriu eiti ten, kur galėsiu kurti, kur galėsiu mokytis prasmingiau. Sveikas ryti. Labas. Malonu labai matyti ir sveikintis. Visai neseniai stojai už ISM švietimo lyderystės magistrantūros studijų programos vadovo vairo. Tad šiandien su tavim ir pasikalbėsime apie švietimą, švietimo problemas ir švietimo lyderystę. Mūsų žiūrovams noriu pristatyti Rytį Komičių. ISM švietimo lyderystės magistrantūros studijų programos vadovą, ISM doktorantą ir Vilniaus Vytauto didžiojo gimnazijos direktorių. Rytis nuo 2023 metų rugsėjo mėnesio vadovavo švietimo lyderystės magistrantūros studijų programai, tačiau joje tikrai nėra naujokas, nes pats irgi yra baigęs šiek tiek seniau šią studijų programą. O man asmeniškai labai smagu, todėl kad aš ir pats baigiau šią studijų programą, tai manau, kad mūsų pokalbis tikrai turėtų būti šiandien įdomus. Mūsų pokalbį noriu pradėti nuo tokio bendro klausimo tiesiog apie lyderystę. Kas tau tai yra, kur tu tai matai, ar pastebi lyderystės kažkokias apraiškas, galbūt savo laisvalaikio metu, tiesiog bendrai gyvenime, mokykloje arba dar bet kur kitur. Aš tai čia, kaip sakau, turbūt pradedi nuo paties sunkiausio klausimo, ar ne? Nes lyderystė, ten tų variantų visokių yra. Aš gal taip pasakysiu savo apibrėžimą, kas man yra lyderystė ir kaip aš ją jaučiu. Tai man jinai taip susideda iš dviejų dalykų. Vienas yra metaforiškai atsakomybė, o kitas yra kryptis. Tai kada aš pajuntu, kad aš esu lyderis, nes pajunti, tai tokį įsitempimą, ar ne, kai priemi sprendimą būti atsakingu už kitus. Ir ne šiaip savo būti atsakingu, bet kažkur vesti kažkokią kryptimį. Ir ta kryptis galbūt gali būti išeiti iš krizės, arba įeiti į krizę, įeiti į pokytį, ar dar kažkur kitur. Tai man atrodo šitie du dalykai man rezonuoja asmeniškai ir aš galvoju, jeigu taip žiūrėčiau į kitus lyderius arba iš studijų konteksto, kaip mums, na, sakykime, dėstytoje dėstė, tai man irgi visur labai matau šitus du dalykus. Rytėsi tikrai ne pirmus metus švietime ir tikrai labai daug tų pozicijų, pareigybių ir mokytojas, ir dėstytojas, ir pavaduotojas mokyklos, ir direktorius dabar mokyklos, ir švietimo lyderystės programos vadovas, tai žodžiu, tikrai įvairiapusiškai ir visai prisilėsta prie to švietimo. Kaip tu matai būtent švietimo lyderystę ir visą tą lyderystę švietimo kontekste? Na, sakykime, aš jeigu imčiausi tų pačių savo metaforų, tai jeigu jas perkeli į švietimo kontekstą, tai jisai dar daugiau prasmės įgyja dėl to, kad švietimiečiai dirba su žmonėm. Ir pats pagrindinis mūsų, sakykime, laukas yra vaikai. Tai aš galvoju, kuo daugiau žmonių prisėma atsakomybę, kuo daugiau žmonių numato krypti į progresą švietimo, tuo geriau. Ir sakykime, aš nekalbu, kad čia turi būti vien tik vadovai, direktoriai, lyderiai yra mokytojai, lyderiai yra mokiniai ir apskritai tą lyderystės sampratą, energiją reikėtų kuo labiau per švietimą. Ir tai jeigu netgi žiūrėtumėm į lyderystės teorijas, tai galvočiau švietimiečiams, ką labiausiai turbūt reikėtų stiprintis kaip kompetencija, jeigu mes vadintumėm lyderystę, tai žinoma pasidalytoji lyderystė, nes vienas laukia ne karys, o kai pasidalini pasieki daugiau. Transformacinė lyderystė vis dar yra aktuali, kur čia galim sakyti, kad lyderis turi būti charizmatiškas, aukštas, gražus, bet man atrodo, kad tai yra vertybiškai svarbu, kad jis būtų įkvepiantis ir padedantis keistis. Ir šiaip dabar ant bangos yra tarnaujanti lyderystė. Ir man atrodo, vat būtent šitam laikmečiui tarnaujančios tos lyderystės labiausiai ir reikia. Kai lyderis yra kažkur gale, ne prieki, bet jam labai svarbu jo žmonės, kurie yra aplinkui. Tai šiek tiek paminėjai apie tai, kad tie lyderiai gali tikrai būti ne tik mokyklos vadovas, bet praktiškai bet koks mokyklos bendruomenės narys. Kaip manytum, kam labiausiai reikėtų ir kodėl reikėtų ir gal net kokias kompetencijas reikėtų labiausiai ugdyti? Aš galvoju, čia išskirti turbūt nereikėtų kažkokios konkrečios vienos grupės, absoliučiai visiems reikia. Tarkim, mokytojams, jeigu jie imasi vadovauti arba vesti kažkokią net ir nedidelę grupę, gal tai yra pirmieji žingsniai, irgi reikalinga lyderystė ir tam tikros kompetencijos, ypač santykiuose ar ne tarpusavio kūrimo. Jeigu ten kokiam metodiniam grupėm vadovauja, ar metodiniai tarybai, ar profesiniai sąjungai, netgi aš tai tikiu, kad kiekvienas mokytojas turi klasėje būti lyderis ir ne tam, kad mokinius sutelktų. Tai jeigu mes žiūrėtumėm iš šitos pusės, tai ta lyderystė visiems svarbi. Na ir žinoma, administracija, kas be ko,
turi turėti tam tikras lyderystės, nesakyčiau, vadybos stiprias kompetencijas. Nes ir literatūrai, pat žinai, yra takoskyra, ar ne? Ar čia yra lyderystė, ar tai yra vadovavimas. Tai čia toks bendras susitarimas, aš tą vadinu vedliškumu, vesti. Ar ne? Tai ir vieni, ir kiti veda. Tai tiems, kurie daugiausiai žmonių veda, ypatingai svarbu tobulinti tas kompetencijas. Švietime tikrai nuolatos yra pokyčių, daug pokyčių ir, na, matyt, niekada nebus to tokio momento, kada nevyksta kažkoks pokytis, kažkokia reforma ir kažkokia pertvarka švietime. Tai kaip manai, būtent tam pokyčių kontekste, kokių savybių reikia, kokių kompetencijų reikia žmonėms, būtent švietimo darbuotojams? Na, kaip kad sakėjai, ypač dabar tų pokyčių ir įvairių kontekstų švietime daug, ypač daug ir žiniasklaidoje mes dėmesio gaunam paskutiniu metu. Ir taip, jeigu žiūrim, tai man atrodo, kad svarbiausios kompetencijos ir būtų susijusias lyderystė pokyčių valdyme tame laikotarpyje, krizių valdymas, kur lyderiai irgi yra svarbus. Ir labai svarbu yra, sakyčiau, jeigu net žiūrint iš vadovo ar pavaduotojo perspektyvos, personalo valdymas. Tai visi žmogiškieji ištekliai, kas svarbu kolektyve ir bendruomeniai. Ir kadangi man tenka su daug vadovų bendrauti, su nemažai pavaduotojų, tikrai lyderių, mokytojų, tai matau, kad va šitos rytis turbūt labiausiai ir susilaukia klausimų ir tokio, O kaip padaryt? Kaip padaryt, kad ateitų geriausi darbuotojai? Kaip išeiti iš nepatogių situacijų? Kaip išspręsti klausimą taip, kad žmonės tavim patikėtų ir eitų kartu su tavim? Ką daryti, jeigu nori kažkokio vat, labai didelės iniciatyvos, bet tavęs dar kol kas nepalaiko? Nu, tai vat tokie paprasti gyvenimiški vadovo klausimai. Na taip, manau, kad tikrai kiekvienas vadovas, ir net nebūtinai vadovas, pavaduotojas, mokytojas, bet kuris, vat, kaip ir minėjai, metodinio būrelio pirmininkas, manau, kad susiduria didesnių, mažesnių mastų su panašiom problemom. O rytį, kadangi, kaip ir minėjau pačioje pradžioje, neseniai pradėjai vadovauti švietimo lyderystės magistrantūros studijų programai, kas yra lyderystė būtent tavo vadovavimas programos kontekste? Kaip jį pasireiškia? Na, jie irgi pasireiškia per panašius aspektus. Jeigu mes žiūrėtumėm į pačią programą, kuri yra tiesiog nereali, žiūrint į, na, lyginant su kitomis Lietuvoje esančiomis programomis, tai čia žmonės, kurie nori šiek tiek daugiau pasižiūrėti ir išmokti apie lyderystę plačiąją prasme, tai tikrai bent jau lyderystės teorijas visas mokės, ar ne? Bet šalia to bus mokomi ir kaip įkvėpti žmonės bendrai strategijai, ar ne? Arba bendram rezultatui kažkokiam. Labai daug dėmesio bus skiriama personalo valdymui. Tai nuo tokių klausimų, kaip privilioti ir patraukti pačius geriausius, iki netgi tokio paprasto dalyko, ko aš nežinojau, kaip išlydėti tuos, kurie išeina pagarbiai. Tikrai, ko mokysis, tai mokysis tam tikros lyderystės finansų valdyme, nes kartais atrodo, kad ypač valstybiniam sektoriui tai čia tik duoda, bet tu gali dar ir pritraukti pats, jeigu rodysi iniciatyvas. Tai toks baubas dažniausiai. Baubas, bet ISM'as ir profesoriai, kurie dėsto šitą discipliną, tikrai yra pasiruošę atsakyti visus klausimus. Labai svarbus aspektas yra marketingas, ar ne, labai mokyklose, net mokytojai, va, kai kurie geriau marketinguoja save ir ne įvairiose medijose, negu, sakykime, administracijos žmonės arba mokyklos kontekste. Iš kitų tokių naujų disciplinų, kurios ateina, tai tvarus vystimasis, kas irgi labai svarbu dabartinė mokyklos kontekste, darbo teisė, kur irgi reikia ir išmanyti ir žinoti, kaip tam tikras situacijas suvaldyti. Tai apibendrinant, aš galvoju, tai pati geriausia programa, kokia kol kas yra švietimo sektoriuje, kalbant apie lyderystės ugdymą. Ir čia ne dėl to, kad aš pats ten mokiausi, ar ne, aš galiu būti ir labai kritiškas tuo klausimu, bet iš tikrųjų neturiu pagrindo ir dėl to man labai smagu būti tuo, kuris bent jau kurį laiką ves šitą programą į priekį ir įneš kažkokių inovacijų. Tai labai smagu. Atsakydamas praėjusiu klausimą, šiek tiek paminėjai ir apie tai, apie žmonės, kurie dirba, kurie dėsto, apie profesorius. Na ir tikrai švietimo bendruomenė dažnai susiduria su tuo ir tikrai, manau, esi pats nekartą girdėjęs, kad įvairius mokymus veda lektoriai, kurie galbūt nežino, kaip praktiškai tai veikia, tik tais teoriškai. Kartais tai tiesa, kartais netiesa, čia jau galima galbūt atskirą temą apie tai vesti. Tačiau vis tiek yra svarbu žinoti, o kokie žmonės iš tiesų dirba ir dėsto būtent šioje švietimo lyderystės studijų programoje.
Aš taip drąsiai neteiksiu, tikrai yra ir rinko, ir praktikų gerų, kurių verta pasiklausyti. Šiose studijose visgi, na taip jeigu apibendrinant, tai studentai, kurie čia mokosi, tai jie turi ir užsienio ekspertus. Mes tikrai labai stengiamės jų pritraukti ir net vat, ir šiame semestre, kurie mokosi, jau turėjo 3 užsieniečius, tik pati pradžia studijų, ar ne? Dar tik spalio mėnuo. Ir tai yra praktikai, ekspertai, kurie dalinasi švietimo patirtimi. Taip pat turime švietimiečių, kurie irgi švietimo lauke dirba ir dalinasi savo praktinėmis žiniomis. Turime labai puikių profesorių, kurie verslo srityje, privačiame sektoriuje darbuojasi ir irgi čia galbūt kažkoks skepsis gali būti, bet kai tu pamatai tą kitą pusę, tau šiek tiek akis atsiveria, kad nu, toj valstybinėje aplinkoje ir valstybinėje mokykloje tu gali daryti panašius procesus. Ką sako studentai, kurie jau įstoja yra, tai jie sako, mes renkamės ASM, būtent šias studijas dėl kokybės aukštos. O kokybę sudaro labai kompetentingi dėstytojai, lektoriai, kviestiniai svečiai, ekspertai, na ir žinoma pati bendruomenė, kuri yra labai motivuota ir tam tikras tinklas. Jau kai susibūrė, tu jauti energiją atėjusių žmonių, kurie nori išmokti. Ne tiesiog nuotoliu pasimokyti, kaip galbūt kitose kokiose ten programuose, bet jie nori atvažiuoja iš įvairių miestelių Lietuvos didmiesčių ir jie vat tas 2 dienas, 2 kartus per mėnesį susirenka kartu, būna kartu ir sprendžia įvairius praktinius klausimus. Galbūt čia irgi ką reikėtų pakalbėti apie šią programą būtent dabar, kas startuoja, tai mes diegiam šešėliavimą, tai visi, kurie įstoja priešingai nei tu ir aš, kai mes mokėmės, turės galimybę lankytis kitose mokyklose ir ten atlikti tam tikrą praktiką pagal ten paskirtas temas savarankiškai ir po to reflektuoti. Ir kas dar kitokia yra šiek tiek, ko mes neturėjom. Tai visi studentai, kurie įstojo nuo šio rudens, turės galimybę dalyvauti Erasmus mainuose ir ką mes planuojam su mainų skyriumi ASM, kad bent jau savaitę laiko galės pabūti kažkurio kitoj šalyje ir ne tiesiog pabūti ar ten padalyvauti paskaitose, bet nuvykti į to šalies geriausias mokyklas. Tai yra tam tikra naujovė, kuri ateina dabar. Ir šiaip tikrai labai patogu, nes įprastai studijuojant Erasmusas, tai vis tiek yra bent pusmetis arba visi metai, tai matyt dirbančiam žmogui sunku būtų prisiderinti bet savaitę. Na, mes tikimės, kad visi absoliučiai išvyks, vėlgi čia priklauso nuo pačių norinčiųjų. Nu tai faktas. Ryti, kam rekomenduotum šitą studijų programą, kokiam žmogui, būtent švietimo bendruomeniai? Visiškai nesvarbu, koks tavo amžius, ir ne, mes turim ir labai jaunų, tik bakalaurą pasibaigusių, kurie nori kažką nuveikti, iki labai jau tokio, mes švietime sakom, labai jauni, ar ne? Ir iš tikrųjų nereikia bijoti, nereikia galvoti, kad tu ten kažko nesugebi arba kad netitinki kažkokių šiuolaikinių standartų. Puikiai įsilieja įvairaus amžiaus žmonės. Visiškai nesvarbi mums lytis. Ypač labai skatinam vyriškius stoti, nes labai daug tokios moteriškos publikos. Visiškai nesvarbus išsilavinimas yra koks. Nu, svarbu, kad bakalauras būtų. Gali būti ir 5 magistrai ir gali vat 6 įgyti, ar ne? Šita programa leidžia tai. Iš esmės, turbūt pats svarbiausias dalykas yra paties žmogaus pajautimas, kad aš noriu eiti šituo keliu. Noriu eiti ten, kur galėsiu kurti, kur galėsiu mokytis prasmingiau, kur galėsiu sutikti kitus kolegas, kurie masto panašiai ir net po studijų pabaigęs galėsiu su jais tęsti bendravimą ir tą tinklaveiką ir kūrybą. Ryti, dar tokį trumpą klausimą turiu. Šiek tiek buvai paminėjęs, bet manau, kad irgi mūsų žiūrovams bus svarbu. Kaip atrodo pats studijų procesas? Ar realu yra iš tikrųjų studijuoti, derinti darbą pilnu etatu arba dar net ir kaip įprasta didesniu negu pilnu etatu? Kaip viskas vyksta? Na, iš tikrųjų, stengiamasi sudaryti ir tvarkaraščius ir visą procesą taip, kad jis būtų patogus, nes mes suprantam, kad tai yra žmonės, kurie dirba, skiria papildomai laiko ir reikia rasti laiko. Tai paprastai studijos vyksta, kaip jau šiek tiek prieš tai užsiminiau, 2 kartus per mėnesį, tai yra 2 savaitgaliai su 1 savaitgaliu tarpe ir ne tai kas antrą reikia atvykti ir paskaitos būna 5-6 dienais. Po pilną dieną, taip?
Jo, po pilną dieną. Tai iš esmės tie, kurie ketintų studijuoti, na, turėtų susitarti su darbdaviu, kad skirtų tą penktadienį. Ne? Ir iš tos patirties, kiek aš turėjau matyti ir tu tą pačią turėjai, tai darbdaviai mielai išleidžia. Ne? Ypač jeigu na, mato, kad tai galbūt potencialus žmogus toliau kilti ar aukti labiau, ar nori darbdavys, tarkim, pastiprinti savo gerai dirbantį darbuotoją. Nu, tai suderinama viskas. Ir, sakykime, pirmi metai tai yra su visom paskaitom, paskaitos vyksta moduliais, tai tarkim, na, koksai HR-as, ne, žmogiškųjų santykių vadyba. Vyksta paprastai 2 savaitgaliai ir tada egzaminas. Tai viskas labai patogiai sudėta, kartais gal net ir per daug patogiai, aš taip pagalvoju, per daug patogiai. Supratau. O jau antrasis tas pusmetis jau yra tik magistrinio darbo rengimui. Antras pusmetis dar toks pat antrų metų. Ir tuo metu ten jau paskaitos, nu, paskaitų nebūna, tik susitikimai dėl konkrečiai tų tokių specifinių magistrinio darbo rengimo klausimų. Gerai. Judant į pabaigą, dar turiu tokį klausimą apie tai, kokias transformacijas patiria žmonės studijuodami šitoj studijų programą. Jau šiek tiek palėtėme šitą temą, atsakinėdami į buvusius klausimus, bet taip iš esmės, iš savo patirties, vat irgi, kai studijavai, galbūt gali papasakoti, prisiminti, atėjo žmogus rugsėjo 1, kaip jisai atrodo po, nežinau, pusės metų. Aš galvoju, čia galbūt net būtų galima išskirti atskirom grupėm, ar ne? Tarkim, jeigu mokytojai, kurie anksčiau neturėjo tokios patirties, jie daug daugiau supranta apie tai, kas yra ta vadyba. Ir ne, kas yra ta lyderystė. Ir kas irgi, na, man bent jau labai smagu stebėti ir žiūrėti, tai kad šitie žmonės užsidega toliau eiti. Ar ne? Jie iš tikrųjų nori bandyti sėsti už vairo mokyklos, nes pradeda tikėti, kad gali tikrai gyvendinti labai gražius pokyčius. Pavaduotojai, jeigu tai yra vat, toji grupė, tai jie irgi pamato kitos šiek tiek specifikos, ar ne? Nes jau yra susidūrę su vadybiniais klausimais, jiems labai vertinga būna tie santykių arba darbo teisės kontekste įvairūs klausimai ir sudėlioja labai tokį aiškumą, kas yra ta tikroji vadyba ir kaip reikia vesti pačią mokyklą. Manau, gana nemaža transformacija yra vadovams, nes vadovai irgi labai įvairių ateina į organizaciją ir kas irgi nutinka, tai išsikristalizuoja tam tikras laukas, ką tu kaip direktorius turi daryti ir ko neturi daryti, ko negali net daryti, ar ne? Tai irgi man yra tekę bendrauti ir matyti, kokios tos transformacijos, ar ne? Tai jos natūraliai ateina į mokyklą. Mokytojas pradeda daugiau iniciatyvų rodyti ir ne vienas iš mano grupės tiesiog net pakilo karjeros laiptais, jie tapo pavaduotojais arba na, atsakingais už tam tikrus projektus. Direktoriai, tie, su kuriais mums tekė bendrauti, labai pasinešę buvo į inovacijas. Ir ne, tai steigė ypatingas klases, žiūrėjo, kaip patobulinti ugdymą. Įvedė motyvacinės sistemas, kur čia labai daug kalbama, kad reikia, o jie padarė. Išdrąsėjo, įsisteigė tarptautinio bakalaureato programas, ar ne, pritraukė lėšų į mokyklą, nes dėl projektų galvodavo, kad negali niekaip kitaip. Tai iš esmės duoda stimulo, įkvėpimo, drąsos ir žmonės pradeda daryti, veikti. Tarkim, viena mokykla, tai na, aš jau ten tų garsiųjų tokių pavyzdžių, kur mes čia žinom, nevardinsiu, bet tikrai viena kolegė taip pasinešė, atsiprašau už išsireiškimą, į marketingą, kad apie jos mokyklą dabar visi žino. Ir ne, nes jinai viską deda, rodo ir taip profesionaliai, gražiai, mes net pasijuokaujam tarp kolegų, galbūt jį nusisamdė kokį marketingo specialistą. Bet ne, jinai sutelkia savo kolegas ir tą linkmę keliauja. Ir sako, buvo benykstanti mokykla, kuris taigi pritraukė daug vaikų ir tėvų. Tai iš esmės šitos studijos duoda įrankius įvairiems klausimams spręsti ir visai tai priklauso tik nuo paties žmogaus, kuris studijuoja. Ims tuos įrankius, taikys ar paliks juos tiesiog taip. Tai daugeliu atveju žmonės taiko. Kas dar iš tų transformacijų, jeigu čia galima tai priskirti prie jų, tai iš tikrųjų po studijų pasilieka labai stiprus, tvirtas tos grupės ir kurso tinklas.
žmonės susiskambina vieni su kitais, jeigu inicijuoja kažkokius projektus kartu, kooperuojasi, padeda vieni kitiems, tai gaunasi toksai bendruomenė. Mhm. Tai ką dabar ASM universitetas stengiasi daryti, tai šitas bendruomenės jungti. Mhm. Ir galbūt perspektyvoje net pasiūlysim ir papildomų modulių ar veiklų, kur tiesiog galėtų atvažiuoti, susitikti, dar kartą pasimokyti, skirtingos laidos. Taip. Aš labai myliu šitą programą, ją labai tikiu, pats, nežinau, gal 4 metus norėjau ją įstoti, bet vis kažkaip netitikdavau kriterijų, nes jau per daug magistrų, arba tu čia iš Vilniaus esi, o ten į regionus buvo orientuota. Ir dabar, kai atverti vartai visiems ir didžiąją dalį dengia Nacionalinė švietimo agentūra, tai aš galvoju, na, būtų neišmintinga nebandyti. Manau, kad protingas patarimas iš tavo pusės. Tai ką, atrodo, kad apkalbėjome tikrai viską, ką buvau šiandien pasiruošęs, tai labai ačiū Ryčiui už pokalbį, na ir tikiuosi, kad mūsų žiūrovai, kurie šiandien mus stebėjo, išgirdo atsakymus jiems rūpimus klausimus ir net galbūt ir tie, kurie nesvarstė anksčiau studijuoti švietimo lyderystės, galbūt tokia mintis jūsų galvoje atsirado. Ačiū už jūsų laiką.